Sveiki visi, su jumis yra Hajoj. Ir šiandien lošime Skype'o vupu. Čia iš karto aš lošiu po Block Party. Čia yra mano mėgstamiausias žaidimas, galima sakyti. Čia tas pats servas, matai Joker LV. Tai ką čia reikia daryti, tai turbūt daug kas žinote, o jeigu nežinote, tai aš paaiškiu. Čia jis būna, pavyzdžiui, kaip Skype blokas. Nes tipo Skype blokas, tai gauna ir ginklus ir turi muštis. Ir dabar aš jį nuo vieno nužudysiu. One. Bum, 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 bum. Tai va. Mirė. Tai aš grįšiu, kaip viskas bus tvarkoj.